Sorry. Sveiki. Aš valgau. Aš valgau. Tu valgai. Ji valgo. Mes valgome. Jūs valgote. Jie. Jos valgo. It's a present tense. And yesterday, or 1 hour ago, it's past tense, valgiau. Valgiau, we just add I, it's a softened sign, aš valgiau. Yesterday, vakar valgiau. Vakar valgiau obolį. Yesterday, I was eating an apple. Tu valgiai. Jis ji valgė. Mes valgėme. Jūs valgėte. Jie jos valgė. And past frequentative tense. I used to eat. Aš valgydavau. Tu valgydavai. Tu valgydavai. Jis ji valgydavo. Mes valgydavome. Jūs valgydavote. Jie jos valgydavo. Mes valgydavome. Jūs valgydavote. Jie jos valgydavo. What I'm going to do tomorrow, rytoj. Rytoj aš valgysiu. Valgysiu. Tu valgysi. Jis ji valgys. Mes valgysime. Jūs valgysite. Jie jos valgys. Conditional mood. I would eat. I would eat. Aš valgyčiau. Tu valgytum. Jis ji valgytų. Mes we valgytumėme. Jūs valgytumėte. Jie jos valgytų. We have imperative mood as well. We ask somebody to do something. We command. Tu valgyk. You eat, please.
Tu valgyk. Or just we can say valgyk. Valgyk, it means eat. And if well, it's a respectful form or plural form, use valgykite. Use valgykite. That's it for today. Iki kito karto. Iki.